It was strong enough to save me. Pictures of your face and eyes and flashing through my mind. Pasakosiu jum istoriją apie berniuką. Nuo pat mažų dienų jis pamėgo tušinuką. Bet tiesa tokia, kad jo laisvalaikiu vis laiko trūko, nes padėdavo močiutė prižiūrėti ūkį. Jis buvo super anūkas, turėjo super svajonę. Močiutė ją žinojo, tai nupirko mikrofoną. Tačiau tėveliai buvo tipiniai, išgerti mėgdavo, po to jį plakdavo su strypu, kol jis tapo mėlynas. Dabar kalbėdamas jis jaučia įtampą, tarytum smurtas įlaikytų įkaitį, o neapykantą užėmus jo pasąmonę neleidžia jam giliai kvėpuoti, lygiai taip pat kaip pramonė dangui miegoti. Jis neturėjo daug draugų, nes nelankydavo mokyklos. Tėvai turėjo daug skolų, tai liepė dirbti jam skerdykloje. O kaip įsivaizduojat, ten darbas sunkus, turbūt dėl to, kas naktį jis sutraukdavo mešlungis. O mintis bunda išvykti šito krašto, nusimesnė savo naštą, padėti tašką. Bet jis dar blaškos, nežino kaip gyventi savarankiškai, nes jo gyvenimas stumdė kaip šaškės. Tada jį prilėtė sąžinė ir nusipirko bilietą į nežinę. Dabar niekas nežino, kur jis išvykęs. Tėvai neieško, o močiutė meldžiasi prie kryžiaus. Praėjo 10 metų, o jis negrįžęs. Bet vieną dieną jį pamatė jį per teliką. Tada suprato, kad ne veltui į maldas vilčių tiek dėdavo. Tai va, kidlai, nenusimink, suprasi kaip paaugsi. Čempionas esi, jeigu bandėjai gautis.